iš to sakinio suprasčiau, tai traukia tai kaip mėšlungį. Ane? Jeigu traukia kaip mėšlungį, tai tada klausimas, aš vis laik užduodu tokį paprastą klausimą. Atsakykite savo klausimą, kodėl darote tai, ką darote. Kodėl darote tai, ką darote? Kodėl pasirenkate tokį mąstymo principo būdą? Kodėl pasirenkate tokias mintis ir pastovi teršite savo protą? Mėšlungis tai yra nervinės sistemos pažeidimas. Ir jeigu mes vartosime magnį tam, kad nebetrauktų mėšlungio, tai bus labai didelė klaida. Tai lygiai tas pats, kaip yra purškalas nosiai tą kartą, tam kartui nuimti. Taip, magnis atpalaiduos jūsų raumenyną, reiškia, ir tas mėšlungis jūsų nebetrauks, bet jūs nepadedat nei trupučio nepadedat pačiam kaip mėšlungiui pasveikti, įsigyti ir daugiau 10 metų, 100 metų, 100 metų, jeigu gyvensite 100 metų, arba iki gyvenimo galo nebeturėti mėšlungio. Nepadės. Toliau, vartojant magnį, magnis išvaro geležį. Įsikalkite šitą dalyką. Jeigu vartoja tik magnį, magnis išvaro geležį. Jeigu vartoja geležį, pavyzdžiui, geležės preparatus, nes trūksta geležės, išvaro magnį. Užburtas ratas. Medikai skyrė magnį, sako, o, ten žmogus, daktariuk, tu man padėjai. Sako, viskas labai faina, kaip pavyzdys, ne, ten raumenin, širdies raumenį, reiškia, ar to našlungiai, o, daktariuk, tu man padėjai. Bet, sako, man dabar truputį va čia kažkas negerai, ne, padaro tyrimus, o, sako, žiūrėk, tau geležės trūksta. Laikas, ar žinojate, kad didžiausias pasaulyje vaikų mirtingumas yra nuo geležies, mažų vaikų mirtingumas yra nuo geležies preparato. Ar žinojate? Jeigu nežinojate, žinokite. Tik būtent sinergetinių junginių sujungus geležies preparatus galima juos vartoti. Ir dabar, jeigu jūs užduosite man klausimą, tada kaip vartoti geležį, taip neklauskite. Nes aš neatsakysiu iš to klausimą. Kodėl? Todėl, kad aš turiu žinoti tiksliai, kodėl jums reikia geležies. Nes jeigu jums yra maža kraujystė, ir, sakykime, trūksta geležies, tai nereiškia, kad jums reikia vartoti geležį. Tai reikia tvarkyti kitus dalykus. Tai man, aš turiu labai tiksliai ir aiškiai žinoti, kodėl jūs norite vartoti geležį ir kokias turit pasiekmes. Suprantat? Tai dabar, jeigu traukia mėšlungis, tai visiems galiu pasakyti, kalcis, cinkas, magnis. Tai jeigu kad ir ne visiškai teisingas proporcijas, vis tiek yra naudinga, tai aišku, kursas yra netrumpesnis negu 3 mėnesiai, tai yra kalcis, cinkas, magnis.